Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime lapkričio mėnesio prognozę, bet prieš pradedant noriu priminti, kad prieš lankantis elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com visada nukeliaukite į Paulinos Oti YouTube kanalo įrašų skiltį, ten jūs rasite pačią šviežiausią informaciją, būtent viskas, kas susijęs su elektroninė parduotuvė. Galbūt yra kažkokie tai ypatingi pasiūlymai, sumažintos kainos ar kažkokie tais nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti parduotuvėje. Tai kaip tik šiuo metu iki lapkričio vidurio mes vis dar švenčiame Paulinos Oti YouTube kanalo 2 metų gimtadienį ir ta proga yra jums sukurti 5 nuolaidų kodai, kuriais galite pasinaudoti elektroninėje parduotuvėje. Taipogi primenu, kad visą lapkričio mėnesį mus veiks retrogradinis Merkurijus. Daugiau informacijos galite paklausyti sugrįžus į spalio mėnesio prognozę. Ką norėčiau akcentuoti, kai Merkurijus keliauja atgal, tai nėra palankus metas kažkokioms tai naujoms pradžioms. Ir didžiausia problema yra tame, kad labai sunku yra pradėti kažką naujo per retrogradinį Merkurijų. Dažniausiai tai būna kova su vėjo malūnais. Na, o jeigu pavyksta pradėti, tai labai greitai tas projektas tampa nebeaktualus. Kažkam tai yra 1 metų klausimas, kažkam tai yra 2 metų klausimas, bet tai ne tas variantas, kai galima tikėtis tvirto fundamento, kuris bus ilgaamžis. Ir retrogradinis Merkurijus kiekvienais metais iš mūsų gyvenimo atima nuo 4,5 iki 6 mėnesių. Būtent tas laikotarpis, kada geriau yra ilsėtis, nieko naujo nesiimti. Bet mes juk negalime pusę metų tiesiog gulėti ir nieko nedaryti, taip? Dėl to labai svarbu yra žinoti tam tikras taisykles, į ką reikia atkreipti dėmesį, kad nenudegtumėt per kiekvieną retrogradinį Merkurijų. Ką daryti, kaip daryti, o ko geriau išvis nedaryti. Kokiems dalykams yra keliama raudona vėliava, o kokiems dalykams yra keliamos geltona arba žalia vėliavos. Tai jeigu norite sužinoti, kaip sušvelninti retrogradinio Merkurijaus poveikį, kaip apsaugoti ne tik save, bet ir visus artimuosius, rekomenduoju įsigyti 3 valandų paskaitų ciklą elektroninėje parduotuvėje apie retrogradinį Merkurijų ir tai yra labiau kaip podcast'o forma, taip nieko jums ten įsiminti nereikės, perklausysite ir viskas jums bus aišku. Ten jūs išgirsite labai daug realių pavyzdžių iš praktikos. Jeigu planuojate kažką pirkti, jeigu planuojate darytis operacijas ar grožio procedūras, jeigu planuojate pasirašyti naujus kontraktus, jeigu planuojate kažkokias tai keliones turėti, kaip reikia elgtis asmeniniuose santykiuose, ką daryti, jeigu tenka eiti į naują darbą per retrogradinį Merkurijų, visos šitos situacijos yra būtent išanalizuotos tame paskaitų cikle. Tai labai rekomenduoju įsigyti ir taipogi iki lapkričio vidurio, įsigijant šitą paskaitų ciklą, jūs galite jam panaudoti nuolaidos kodą ir sumažinti savo prekių krepšelio kainą. Na ir kaip visada, tiek mėnesio prognozes, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai išsamų detalų savo laikotarpio vaizdą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai esu dėkinga už jūsų įsitraukimą, be jūsų tokio aktyvumo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų, tai ačiū jums labai. Jeigu norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro po šio vaizdo įrašu, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms lapkričio 1 savaitę. Patarimas mergelėms apie jų lapkričio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė mergelėms apie jų lapkritį. Mergelės, jūsų lapkričio mėnuo bus skirtas sveikatos gerinimui, toksiškų emocijų paleidimui, būtent jėgų susigrąžinimui ir pasiruošimui naujam startui. Visą mėnesį jūs bandysite atsistatyti, gyti,
brėžti ribas. Panašu, kad jūs prisitaikysite prie retro Merkurijaus energetikos ir nuspręsite nieko per daug intensyvaus, svarbaus neveikti, o kaip tik pailsėti, atgauti jėgas, taip ir pamiršti praeitį. Ir pradėkime nuo jūsų mėnesio patarimų. Jūsų mėnulio žinutė, o kas jei vietoj storos odos užsiauginimo nuo pasaulio, tiesiog nubrėžtum ribas, leidžiančias būti jautre ir švelne. Ir vat jūs brėšite ribas, panašu, kad jūs galite apriboti bendravimą, panašu, kad jūs pasirinksite daugiau laiko praleisti vienumoje arba su labai siauru artimųjų ratu bendrausite tik tai. Ir jūsų mėnesio patarimų iškrito Taurio aštuonetas, vėlgi paleidimo korta. Moteris jau ant lieptelio laukia laivo, kuris nuplukdys į naujus horizontus. Šita moteris atsisako visko, kas jai šiame gyvenimo etape nebetarnauja. Būtent tai, kas yra toksiška, arba nebūtinai viskas, kas toksiška, bet būtent tai, ką jūs jau peraugote, tam tikrą socialinį ratą, taip. Galbūt jūs jaučiate, kad darbe nebėra augimo perspektyvų, ar tuose asmeniniuose santykiuose nėra perspektyvų. Ar jūs jaučiate, kad jūsų draugai jūsų jau, netenkina, taip, jūs norėtumėt draugų, kurie įkvėptų jūs, o ne menkintų, taip, ar kurie priverstų jūs virti tam tikrame negatyve, kurie nieko nenori iš gyvenimo, nieko nesistengia daryti, taip. Tai vat jūs nuspręsite brėžti ribas, atsisakyti visų žmonių, kurie jums jau nebereikalingi, ir jūs gysite būtent, kad pagaliau galėtumėte atsistoti ant šito lieptelio ir pradėti kažką naujo savo gyvenime, taip. Tai vat mėnuo bus paskirtas gijimui, ribų brėžimui, taip, atsistatymui, tiek emociniam atsistatymui, tiek fizinio kūno atstatymui. Ir jūsų pirmoji savaitė labai rami, jūsų paskutinioji savaitė labai rami, daugiau veiksmo gali būti antrąją ir trečiąją savaitę, bet vis tiek matosi, kad bandysite išlaikyti aukštą moralę, nekartoti senų klaidų ir taipogi su didžiulė viltimi ir tikėjimu ir pozityvumu žiūrėti į savo ateitį. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Pirmoji savaitė pas jūs bus rami, kadangi iškrenta kardų ketvertas, tai yra pauzės ramybės korta, kai norisi atstatyti savo jėgas, kai norisi išanalizuoti viską iš lėto, ramiai, viską pasverti, kas vyksta jūsų gyvenime. Tai gali būti, kad jūs nuspręsite pasigydyti pirmąją savaitę ar kažkur tais nukeliauti, pailsėti, taip, į spa, į sanatoriją, galbūt kažkokią tai kelionę turėsite ir atsiribosite nuo savo įprastų užduočių, taip. Taipogi, tai yra sveikimo korta, kai reikia atsistatyti po traumų ar po peršalimų. Bet kokiu atveju tai yra rami korta, kai labiau norisi pagulėti, paskaityti, pamastyti. Ir šalia jums taipogi dar iškrito Taurių dvejetas. Taurių dvejetas yra dviejų žmonių nuoširdi sąjunga. Tai arba jūs keliausite ilsėtis kartu su savo antrąja puse, arba jūs turėsite tiesiog žmogų, kuris jūs palaikys pirmąją savaitę, taip, kad ir jeigu jūs turite kažkokį nerimą, kažkas jūs gąsdina, turėsite žmogų, kuris išklausys, kuris parems, kuris įpūs tam tikro pozityvo, taip. Jūs nebūsite vieni, jeigu tik norėsite, jūs turėsite į ką pasikreipti. Ir taipogi jums iškrito monetų valetas, o valetai pas mus gali reprezentuoti mūsų vaikus arba pagyvenusius tėvus, senelius. Tai galbūt ta parama ir ateis iš jūsų vaiko arba pagyvenusių tėvų, senelių. Taipogi šita korta rodo būtent pirmus žingsnius investavimą į savo geresnę ateitį. Ir tai gali būti tiek mokslai, tiek sveikatos gerinimas, taip, tai panašu, kad pirmąją savaitę jūs galite nuspręsti, kad atėjo laikas pasirūpinti savo sveikata, atėjo laikas daugiau dėmesio skirti santykiams, taip, galbūt su šeimos nariais, galbūt su vaiku,
Galbūt jūs keliausite kartu su savo vaiku į kažkokią tai kelionę ar susitiksite pasišnekučiuoti, taip, atverti savo širdį. Malonios ramios kortos jums iškrito pirmai savaitei. Čia netgi gali būti tam tikros išmokos, kurios pas jūs ateis, taip, kadangi tai yra vaikų korta ir pinigų, tai gali būti mažos pirmosios pajamos arba kažkoksai tai papildomas uždarbis arba kažkokios tai išmokos, taip. Galbūt tie pinigai ateis iš to žmogaus, jisai norės kažkaip jūs paremti. Galbūt tai yra valstybės jums suteikti pinigai, išmokos, ypatingai jeigu tam tikrą laiką praleidote nedarbingume, taip. Galbūt tai yra kažkokios tai sveikatos draudimų išmokos, kompensacijos, bet panašu, kad jūs turėsite ir emocinę paramą ir galėsite atgauti jėgas ir dar kažkokios tai išmokos ar finansinė parama gali jūs aplankyti. Bet kokiu atveju šita korta labai rekomenduoja investuoti į savo sveikatą, tai pasirūpinti savo sveikata pirmąją savaitę. Tai pirmoji savaitė labai rami, jūs norėsite atsistatyti. Ir raktiniai žodžiai galėtų būti praktiškas pirmasis žingsnis, domėjimasis, mokymasis kažko tais, ilsintis, pavyzdžiui, taip, pinigai, išmokos kažkokios tai, finansinė parama, vaikai, pagyvenę tėvai, seneliai, poilsis, atsigavimas, gijimas, pauzė, metas analizei, santykiai, palaikymas, harmonija, partnerystė, abipusis ryšys. Tai va tokia jūsų pirmoji savaitė. Toliau keliamės į jūsų antrąją savaitę. Ir čia jums iškrenta tam tikros dvi priešingybės. Jums iškrito velnio korta ir šventiko korta. Taip, viena korta, kuri reprezentuoja pagundas, aistrą, malonumus, kita korta, kuri reprezentuoja įsipareigojimus, aukštą moralę, išmintį, elgimąsi pagal tam tikras visuomenės nustatytas taisyklės. Ir panašu, kad antrąją savaitę gali būti tokia situacija, kur jūs kažkas tai sugundys. Galbūt grįš žalingi įpročiai iš praeities. Galbūt kažkoksai tai toksiškas žmogus iš praeities vėlgi pasirodys jūsų gyvenime. Gali būti tiesiog kažkokia situacija, kur jūs norėsite greito rezultato, sėkmingo rezultato, taip, nors realiai viskas, kas mums suteikia sėkmę, tai to negalima gauti per vieną naktį. Jeigu yra kažkas labai sėkmingo ir ką galite gauti greitai, ateityje bus kažkokios tai pasekmės viso to. Ir panašu, kad jūs gali kažkas sugundyti, bet jūs pasirinksite būtent tą aukštą moralę ir ta situacija greitai išsispręs, taip, kadangi jums iškrito lazdų aštuonetas, o lazdų aštuonetas yra labai greita korta, kai situacija įgyja pagreitį, ateina žinutė, ateina aiškumas, kažkokia tais kelionė, išvykimas, nubrėžimas, ribų nubrėžimas, taip. Tai jeigu atsiras jums kažkokios tai pagundos antrąją savaitę ar kažkas norės jūs kontroliuoti, manipuliuoti, nepamirškite brėžti ribas. Taip, čia yra labai labai svarbu. Kitu atveju, antra savaitė gali būti pas jūs susijusi būtent su tam tikrom valstybinėm institucijom, darbdaviais, žmonės ir institucijos, kuriem mes turime paklusti. Būtent sodra, užimtumo tarnyba, VMI, policija, savivaldybė, ministerijos, bankai, universitetai, mokyklos, darželiai, taip. Jeigu jūs turite kažkokių reikalų susijusių su tokiom organizacijom, su tokiom įstaigom, tai reikalai gali labai greitai pajudėti, taip, galbūt jūs pagaliau sulauksite žinios iš universiteto, taip, galbūt jūs sprendžiate vaiko klausimus, universitetas, mokykla, galbūt tai yra jūsų verslo klausimai, taip, tai antrąją savaitę jūs galite pajausti tą įsibėgėjimą ar kad labai greitai gaunate žinią iš savo
buvusio darbdavio, ar jūsų esamas darbdavys kažkaip nori jūs labiau kontroliuoti antrąją savaitę. Bet nepamirškite, kad reikia brėžti ribas, taip, nes velnias yra tokio ypatingai kontroliuojančio žmogaus korta, o nuo tos kontrolės jūs turite kažkaip tais išsilaisvinti ir panašu, kad jūs išsilaisvinsite, nes šitos 8 lazdos skrieja labai greitai. Tai netgi gali būti, kad kažkas tai jūs labai sugundys, taip, bet jūs prisiminsite tą savo dvasingą, religingą pusę, jūs prisiminsite būtent savo tą moralinį kompasą ir suprasite, kad neverta, pavyzdžiui, versti puslapio atgal, ar kad tai prieštarauja mano moraliai, kad vis dėlto ne tik pinigai man gyvenime yra svarbu, ne tik kažkoksai tai žinomumas, bet man yra svarbu nesumindžioti kito žmogaus, man yra svarbu nepakenkti kitam ir būtent visų šitų įsitikinimų aš ir toliau laikysiuosi, taip. Ir tuomet situacija gali labai jums paaiškėti ir įgyti tam tikrą pagreitį, taip. Tai raktiniai žodžiai galėtų būti tokie: priklausomybė, įpročiai, pagunda, kontrolė, manipulacijos, institucijos, vertybės, išmintis, moralė, dvasinis lyderis, religingumas, mokymasis, greitis, žinutės, įvykiai, sprendimai, kelionės. Tai vat kažkas susijęs su tokiais raktiniais žodžiais gali pas jūs vykti antrąją savaitę. Tuomet trečiąją savaitę vėlgi gali būti daugiau tam tikros sumaišties arba daugiau aktyvumo. Jums iškrito lazdų penketas. Lazdų penketas gali rodyti konkurenciją arba gali rodyti tam tikrą nuomonių išsiskyrimą, kad kiekvienas galbūt sako savo patarimus ir tie visi patarimai yra skirtingi, arba kad jums reikia būti visose vietose vienu metu, taip, va tas va energijos ištaškymas, kad jums reikia ir tą, ir tą, ir tą, ir tą, ir tą padaryti, taip, tai va tokia aktyvesnė tiek antroji, tiek trečioji savaitė. Ir šalia vis tiek jums iškrenta didysis arkanas žvaigždė, o žvaigždė yra vilties geresnių rytojumi korta, gijimo korta, kai jūs nusprendžiate, kad viskas palieku, viską praeityje, nieko nebesitempiu į ateitį, žinau, kad manęs laukia gera ateitis, gali ir sveikata pagerėti, gali ir emocinė būsena pagerėti, bet įsižiebia žvaigždė, atsiranda noras svajoti, kurti ateitį, taip, ir šita nuotaika būna tik tada, kada mes išsigydome, išsilaižome tas senas žaizdas ir kada mes pagaliau jaučiame, kad sveikata grįžta į seną tą pradinę poziciją, taip. Tai nuostabi korta, kuri jums pagaliau įpūs tam tikros vilties trečiąją savaitę. Ir net jeigu kažkur fone bus tam tikras šurmulys, daug aktyvumo, veiklų ar kažkoksai tai nuomonių išsiskyrimas, bet vis tiek jūs vis dar būsite toje gijimo fazėje, kad jūs pasirinkote teisingai. Ir taipogi jums iškrito lazdų karalius, tai į šitą jūsų situaciją gali būti įsipynęs avinas, liūtas arba šaulys, arba šiaip vyrukas tokio charakterio, kuris arba labai daug fiziškai juda, nes jisai tiesiog negali nusėdėti vietoje, arba toks, kuris mėgsta įsakinėti ir būti tam tikras lyderis, vadovas, taip. Galbūt tai yra jūsų artimasis, galbūt tai yra, pavyzdžiui, asmeninis treneris, kuris jums padeda sveikatos tikslais, taip. Ir jūs jaučiate tą gijimą, nors ir užimta savaitę, bet jūs einate savo tikslų link, jūs investuojate laiką, pinigus, energiją, būtent, kad pagerinti savo sveikatą, ką jau galėjote pradėti nuo pirmos savaitės, taip. Ir jūs jaučiate, kad ta viltis, tas pozityvumas jūsų kasdienybėje vis didėja, taip. Ir jums norisi vis daugiau svajoti, kurti tikslus ateičiai. Na ir taipogi žvaigždė yra matomas dangaus kūnas. O čia mes matėme konkurenciją. Galbūt jūs esate sportininkas, kuris turėsite tam tikras varžybas, tam tikras rungtynes, taip. Tai gali būti, kad arba jūs patys būsite labai pozityviai nusiteikę, arba jūs užimsite kažkokias tai lyderio pozicijas būtent tose varžybose, olimpiadose, taip, kažkokiuose tai konkursuose.
Ir šitas vyras, pavyzdžiui, gali būti jūsų treneris, kuris jums visame tame padės, arba žmogus, kuris įkvėps būtent to pozityvumo ir pasitikėjimo savimi. Na ir paskutinėje savaitę jums iškrenta 2/4. Mes jau turėjome čia kardų ketvertą, kuris rodė pauzę. Ir vėlgi turime tą patį kardų ketvertą ir taurių ketvertą. Tai vat ketvertai pas mus yra tam tikro stabdymo korta, pauzės korta, kai reikia viską apgalvoti, atstatyti jėgas, neskubėti veikti. Taip, vat lapkričio mėnuo, kadangi retro Merkurijus tikrai ne tas laikas, kai reikia veikti. Ir panašu, kad jūs pilnai išnaudosite tą retro Merkurijų jėgų atstatymui, taip? Tai vat pasižiūrėkime iš arčiau. Kardų ketvertas. Vėlgi, jūs vėl gulite, jūs vėl ilsitės, jūs vėl gerinate savo sveikatą, jūs vėl rūpinatės savo emocijomis, mintimis, brėžiate ribas, būnate vieni, kraunate savo bateriją, taip? Tuomet taurių ketvertas yra apatijos korta, gali būti tam tikras depresiškumas, taip, ta depresinė nuotaika. Bet šita korta yra puikiai būtent baterijos krovimui. Mūsų augimui taipogi yra labai būtinos tos pauzės, kad mes laiku atsigautume, pailsėtume, susikurtume naują strategiją ir eitume savo tikslų link, taip. Ir galiausiai jūs ateinate prie Kvailio didžiojo arkano, nulinis arkanas, kuris rodo, kad jūs imatės kažko naujo nuo pradžių, jūsų energija pagaliau prisipildė taip 100%, jūsų baterija pagaliau pasikrovė. Tai vat iš šitos būsenos jūs pagaliau pereinat į tą naują startą, taip, mėnesio gale. Ir atkreipkite dėmesį taip, kad šitai merginai yra laikoma skėtis, jinai turi tam tikrą paramą. Ar jinai ją mato, ar nemato, bet yra tam tikri žmonės gyvenime, kurie vis tiek net ir tylumoje yra su jumis ir yra pasiruošę padėti, jeigu tik jums reikės. O jeigu ne, galite pabūti vieni, taip ir pilnai pasiruošti naujam gyvenimo etapui, būtent va tam vat lipimui ant to lieptelio, taip, ir plaukimo į naujus horizontus. Tai vat kažkas nuo nulio, jūs galite pradėti kažką iš naujo, jūs galite pradėti visiškai kažką naujo, netikėto, įdomaus, tai gali būti ir kažkoksai tai ekspromptų priimtas sprendimas, netikėtas, originalus, kažkas, ko dažniausiai jūs nesiemat, kažkas, kas yra unikalaus, išskirtinio, taip. Na ir taipogi Kvailys yra žaismingas žmogus, kuris nenori prisimti ant savo pečių kažkokių tai didelių atsakomybių. Paskutinėje savaitėje jūs galite būti labai žaismingi arba ilsėtis kažkokioje tai naujoje vietoje. Galbūt jūs nuspręsite netikėtai keliom dienom pakeliauti, pakeisti savo poilsio vietą, kažką padaryti netikėto, įdomaus, ko dažniausiai kasdieną nedarote. Na ir taipogi tai gali būti, kad tiesiog išmoksite gyventi čia ir dabar šiame momente. Nes Kvailys yra ta korta, kuri rodo, kad nėra praeities ir nėra ateities. Yra tik dabartinis momentas. Ir mokykitės mėgautis čia ir dabar tame momente viskuo, ką jūs turite. Tai va taip vat gražiai jūs pabaigėt savo mėnesį, jau stipriai pasikrovę bateriją arba atsistatę po savo sveikatos problemų, taip, negalavimų tam tikrų. Galbūt atsiribosite nuo tam tikrų žmonių ir tai emociškai jums labai padės vėl atgauti jėgas, taip, ir nešti pozityvo į savo gyvenimą. Na ir dar kartą priminimui jūsų lapkričio mėnesio patarimai. O kas jei vietoj storos odos užsiauginimo nuo pasaulio, tiesiog nubrėžtum ribas, leidžiančias būti jautria ir švelnia. Tai vat jūs pasirinksite nebesiauginti tos storos odos, o brėžti ribas, atsiskirti, su kažkuo tais nebebendrauti ir tokiu būdu pasirūpinti savo emocinę būseną ir savo sveikatą. Na ir jūsų taurio aštuonetas skatina jūs atsiskirti nuo visko, kas jums jau šiame gyvenimo etape nebetarnauja. Ar tai situacijos, ar tai lokacijos, ar tai įvykiai.
ir tiesiog keliauti į naujus horizontus, tokiu būdu sutikti naujus žmones, pakeisti savo socialinį ratą, galbūt netgi pakeisti savo veiklą ir tokiu būdu apsupti save tokiu ratu, kuris jūs labai įkvėptų, motyvuotų, stiebtis ir tiesiog mėgautis gyvenimu čia ir dabar. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės lapkričio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti šį kanalą, paspausti pagirimo mygtuką, na ir taipogi nepraleiskite progos pasinaudoti nuolaidų kodais elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.